Mėlėji, žiemos pasakai apglėbus Lietuvą, džiaugiamės šiltais namais ir knygų jaukumu. Metus pradedame senovinėme kaleidoskope, tyrinėdami istorijos deimantais inkrustuotą karališką miestą – mūsų Vilnių. Šio miesto istorija tokia keista, kad prašyte prašosi perkeliama į pasakos erdvę. Ir tai ne kartą jų daryta, o pasakojimai skyrėsi tuo, kas juos pasakojo. Lietuviai, lenkai, žydai ar gudai. Atsimdamas miesto garbės piliečio ženklus, 2002 metais Vilniaus rotušėje kalbėjo Česlavas Milošas. Pasakiškų įvykių sušvito ir 2015 pabaiga, kuomet 20-metį mininti leidykla Charibdė pristatė savo vizitinę kortelę laikomą antrą kartą pakartotą puikųjį Antano Rimvido Čaplinsko veikalą Vilniaus istorija – legendos ir tikrovė. Žaibiškai išpirkta pirmoji knygos laida paskatino Charibdės vadovę Ritą Kubilienę į dienos šviesą išleisti ir antrąjį tiražą. Labai pageidavo daugelis žmonių, klausė visą laiką, tai mes taip suprantam, kad knyga yra reikalinga žmonėms. O kita priežastis, aišku, tai gana sunkiai išleist tokią didelę knygą, nedideliai leidyklai, bet jau šitą knygą, kad ir ką sakytum, yra viena iš svarbiausių leidyklos knygų. Anot Antano Rimvido Čaplinsko žmonos ponios Julijos, vyro aistra domėtis Vilniumi sukirbėjo jau vaikystėje. Nors gimęs ir augęs ne sostinėje ir netgi nebūdamas istorikas, ponas Antanas savo sostinės epopėją pradėjo senamiesčio gatvių istorijomis. Prabėgus dešimtmečiui atsirado ir ši knyga. Ją įkvėpė tarsi mozaika susiklijavusios detalės. Iš provincijos atvykusio akims neįprastas miesto dydis, Vlado Drėmos paskaitos, bei asmenybės polinkis domėtis menu, kultūra, istorija, ekslibrisų, meno kūrinių, pašto ženklų, knygų kolekcionavimas. Man atrodo, kad jis mylėjo visą Vilnių. Jis mylėjo jo žmonės. Ir tiesiog jisai džiaugdavosi. Jis buvo nematerialistas visiškai. Jam nesvarbu nei karjera, nei pinigai, nei apsirengimas. Jam svarbu buvo Vilniaus istorija. Archyvose, kai nueina ir randa medžiagos, tu įsivaizduoji, kokie čia buvo žmonės, kokie jie buvo talentingi, kokie jie buvo stiprus. Ir karai, ir marai, niekas nepalaužė. Gaisras, visas Vilnius sudega, bet jis taiga kaip iš pelenų atgimsta. Jam čia buvo toks stebuklas, jisai archyvose rasdavo bylų nevartytų 40-50 metų, jis tu stebėdavosi, jam būdavo, būtinai reikia jas peržiūrėti, reikia būtinai, kad visi žinotų, koks tai buvo Vilnius, iš čia ne iš dangaus nusileido, tai buvo gyvas miestas, kur čia nuostabų žmonės gyveno. Ir jis visada to labai džiaugdavos, jam nereikėdavo nieko, jiems viskas būdavo nesvarbu, jam svarbu būdavo surast būtent kažkokį perliukų, papasakoti visiems ir tiesiog jisai to gyveno, jis buvo labai laimingas. Knygoje aptariama Vilniaus miesto raida nuo pirmojo paminėjimo iki šių dienų. Atskirais laikotarpiais nagrinėjamos skirtingos, tačiau miesto istorijoje ženklų pėdsaką palikusios temos. Vilnių niokoja karai, miesto savivalda, amatai, prekyba, pramonė, miesto plėtra, gyventojų skaičius, transportas, vandentiekis ar gaisrai. Nagrinėjama ir įvairių institucijų raida – prieglaudos namai, gydymo įstaigos, maldos namai, mokymo institucijos, apsaugos tarnybos. Remiantis turto inventoriais ir kitais archyviniais dokumentais, aprašoma miestiečių būtis, turėtos baldos, baldai, drabužiai, papuošalai. Vis dėlto svarbiausia autoriui – Vilniaus gyventojai. Galima sakyti, kad Vilniaus miesto istorija knygose atskleidžiama pasakojant apie Vilniaus gyventojų ir jo supusių institucijų, pastatų, veiklų istoriją. Šviesaus atminimo Antanas Rimvydas Čaplinskas yra labai nusipelnęs Vilniaus miestui ir Vrublevskių bibliotekai. Pirmiausiai, ne tik dėl to, kad yra parengęs ir išleidęs beveik dešimtį žinomų knygų Vilniaus tema, bet taip pat ir dėl to, kad Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekai, vadinasi Lietuvai, jos
ateičiai, yra padovanojęs savo įspūdingus dailės rinkinius ir vertingąją savo asmeninės bibliotekos dalį. Vilniaus istorija, legendos ir tikrovė – viena įspūdingiausių pastarojo meto knygų privaloma kiekvienam vilniečiui ar mylinčiam mūsų pasakų miestą – Vilnių. Pasaulis be jausmų ir pojūčių. Ar mes jau jame? Galbūt dar ne. Tačiau Rebeka Una sako, kad ta diena dėja gali išaušti visai netrukus. Linkėdami, kad taip niekada nenutiktų, mes itin atidžiai įsiklausome jaunos rašytojos mintis. Miela Rebeka, romanas Atjunk yra pirmasis iki galo žengtas jūsų literatūrinis žingsnis. Kas paskatino rašyti paaugliams? Rašau nuo pat vaikystės, galima sakyti, nuo trečios klasės. Ir, kaip sakoma, pirmieji rašto darbai tai buvo su Parkeriu ir ant popieriaus. Ir kažkaip visą laiką, kadangi pati mėgau pati save, vaikystėje man buvo kažkoks stebuklingas metas ir niekados nenorėjau užaugti, tai galima sakyti, kad tarsi rašydama amžinai ir gyvenu toje vaikystėje. Kita vertus, esu iš labai gausos šeimos, net 5 vaikų, tai šiais laikais tai yra kažkas tai tokio. Ir kadangi esu vyriausia ir turiu jaunesnių brolių ir sesių, tai visą laiką ir jautiesi, kad rašytum tarsi ir jiems, bet kartu ir sau. Ir taip pat mano vaikystėje prabėgo dideliam draugų būry. Toliau paskyriau savo gyvenimą vaikam. Tiesioginę prasme, kad studijavau anglų kalbą, galvojau, kad kažką vis tiek darysiu su vaikais, su mokiniais. Po to nemažai teko dalyvauti įvairiose misijose. Ten irgi sukosi vaikai, vaikai su negale ir vaikai iš vargingesnių šeimų. Ir kažkaip vaikystė tai yra man tas vat, gaivumo, tyrumo pojūtis. Ir kartu norėjosi kažką vaikam pasakyti, ir kadangi labai mėgstu paauglius ir viduje jaučiuosi pastoviai tokia kaip paauglė, tai kažkaip ir norėjosi visą laiką su jais kalbėti. Ir be to, kai gyveni, iš tikrųjų dar daug temų neišsakai. Ir man atrodo, gal tas parašymas tai yra tarsi tolesnis gyvenimas tame pasaulyje. Romane Atjunk sakote, jog vaizduojate netolimą ateitį. Iš kur jaučiate kylančias grėsmes? Tos grėsmės yra ne iš kažkur, tarkim, ne už kampo, mūsų nepuola kažkokie ateiviai, o mes patys žmonės po truputį susistatom tas grėsmes ir jas kuriam. Todėl, kad mes visiškai sąmoningai renkamės visiškai kitokį bendravimą. Bet tarkim, dabar jau vaikas pasikalbėjo su savo draugu per Skype, per internetą, jis jau nebenori su juo susitikti. Ir tai yra, man atrodo, liūdniausias dalykas. Aš manau, kad tas grėsmes palaipsniui mes susistatom, todėl, kad mes dabar mūsų visas gyvenimas nukreiptas ne į buvimą, bet į darymą, vertybės pasikeitė į kažkokį tai veiksmą, o tame veiksme mes nepasiimam tiesiog žmonių. Kodėl taip atsitinka, jog technologijos turinčios mums padėti iš tiesų ima kenkti? Technologijos mums nekenkia, jos padeda, bet žiūrint kaip ir kur mes jas naudosim, jeigu technologijos taps mūsų širdimi centru, tai bus blogai. Nes širdimi ir centru turi būti tas mūsų gyvumas, nuogumas ir aš kaip visur akcentuoju pažeidžiamumas. Dabar visi jo velniškai bijo, nes visi nori būti super žmonės. Ir tik tai tokiu atveju technologijos kenkia, jeigu aš prabudęs vieną apie jas pagalvoju, valgydamas, kažkur lėkdamas ir užmiegu su ta mintimi, kad aš noriu tiesiog gyventi su jomis, o ne su žmonėmis. Rebeka, jūsų romaną įvertino kompetentinga komisija, o kokius atgarsius girdite iš tų, kuriems jis yra skirtas – paauglių? Žinokite, mano tikslinė grupė tai yra labai įdomi parašyta, kad paaugliam, bet iš tikro mano šį romaną labai vertina suaugusieji. Tai pakolkas iš paauglių tai
nesugirdėjus atsiliepimų tokių jau labai tokių konkrečių, bet vat, iš vyresnio amžiaus žmonių tai buvo labai smagu tiesiog su jais pasikalbėti, nes jie jaučia tą pokytį, tarkim, jie jau gali palyginti, kaip gyveno anksčiau ir kaip žmonės gyvena dabar ir jie gal jaučia labiau tas visas tragedijos atspalvis. Aš pat ir noriu dar kartą užakcentuoti, čia knyga tai nėra tikroji ta, arba ta lengvoji, arba ta pseudo fantastika, čia yra daugiau distopija ir kas yra skaitę Laurį Siuntėją, tai vat mano knyga ir kalba apie tokius dalykus, tai yra, kaip sakau, siaubo literatūra, bet be siaubo elementų, be kraujo, be kažkokių ten vampyrų. O siaubas yra tame, kad mes nieko neveikiame, niekas pasaulyje nevyksta, mes sėdime kambariuose ir mes tiesiog darome nieko. Tai yra pats baisiausias dalykas, kuris gali ištikti jauną žmogų. Daugybė jūsų tekstų dar nebaigti, tarsi klajoja literatūrinėse dulsose. Ko reikia, kad jie virstų kūnu? Tai yra man mistika, nes yra pora knygų, kur rašau maždaug 8-9 metus, labai sunkiai dvasiškai rašosi. Aš manau, kad labai reikia turbūt paprasto dalyko prisėsti vieną sykį ir pabaigti, nes kaip kažkas labai yra nedvasingai pasakęs, bet labai tikrai taikliai pasakęs apie rašytojo darbą, kad tai yra rašytojo darbas, tai yra tarsi užpakalio darbas, ne kažkoks labai dvasingas veiksmas. Jeigu tu niekad neprisėsi, viskas liks tavo dvasioje ir mintyse. Romano Tiu herojai nuolatos tyrinėja praeitį, bando ją gilintis, ilgis jos. Atjung pasaulyje tai yra griežtai draudžiama. O ką jums reiškia praeitis? Ar mėgstate kapstytis po ją? Gal anksčiau ir pasižvalgydavau į praeitį, bet esu pajutus tokį labai įdomų dalyką. Labai stengiasi gyventi ir jau seniai, va, daug metų, gal kokius pastarusius 4-5, nusprendžiau irgi, kad po tam tikrų įvykių vis tiek gyvenime mums atsitinka įvairūs dalykai, kad aš gyvensiu dabartimi, nes ta dabartisgi bet kada virsta praeitim. Kas turėtų įvykti, kad žmonės nustotų judėti pasaulio, kuriame nėra jausmų ir pojūčių, link? Atsikelti, atsisukti į kitą, apkabinti, susitinka draugą draugę, žodžiu, ištiesti ranką, apkabinti. Jeigu kažkur lekia, specialiai sustoti, pakviesti podeliui kavos ar arbatos, kažkur nueiti su vaiku paspardyti kamuolį. Jeigu tai daro žmonės kiekvieną dieną, gerai, tegul daro dar daugiau. Jeigu nedarė, kažkaip reiktų stengtis mum nebijoti to savo pažeidžiamumo, nes žmonės sako, aš mažiau bendrauju, nes aš taip tada jaučiuosi tvirtesnis. Bet aš manau, kad tas tvirtesnis, tai nėra iš tikrųjų tvirtesnis, tai yra kietesnis ir negyvesnis, nes ta širdis po to labai greitai surambėja ir po to mes daromės nelaimingi. Rebeka Una, jūsų literatūrinis pseudonimas. Kodėl panorote pasislėpti? Visų pirma, tai yra mano pirmos dukros vardas, o visų antra pasaulyje, kuriame nėra spalvų, nėra žmonių, daiktų, gyvūnų. Kažkaip nenorėjau tą savo pavardę parašyti ant viršaus, kur yra ir dvi š raidės, viena č. Kažkaip norėjau, kad tos raidės irgi būtų tokios neutralios. Ir štai ir gavosi Rebeka Una. Dėkoju už pokalbį. Piešintis žmogus jau nieko nenustebins, o spalvinantis, ko gero, irgi ne. Nes gausybė spalvų terapijos knygų mums savo vingiai išnabžda, kad suaugę žmonės iš naujo atranda šį spalvingos vaikystės užsiėmimą. Spalvinimas – širdžiai miela ir pažįstama veikla, daugelio atrasta dar vaikystėje. Tačiau pastaruoju metu spalvinimo manija užkariauja vis daugiau suaugusių žmonių visame pasaulyje. Milijoniniais tiražais parduodamos spalvinimo knygos suaugusiems tapo tikra manija, kuri užkrėtė ir Lietuvą. Mada pradėjo plisti pasaulyje jau prieš keletą metų. O Lietuvoje visai neseniai, galima sakyti, kokie metai, kai kurios Europos šalys tik dabar pradeda leisti tas spalvinimo knygutes ir, kaip rašo užsienio spauda, spalvinimo mada nemenkėja. Tiesiog dar vis spalvinimo knygučių, ne knygučių poreikis auga. Kai tik atsirado šitas knygutės, vis tiek buvo žiūrima, tai kas čia per vaikiškas užsiėmimas, spalvinimas. Bet kažkaip palengva ir įsivažiavo. Lietuvoje irgi ne iš karto įsivažiavo. Pabandėme.
sėkmingai, aišku, mes pradėjom nuo pačių gražiausių, kur pasaulį pripažintos Marotos knygutės, kur iš tiesų parduodami didžiuliai tiražai. Po Marotos knygučių prasidėjo spalvinimo mada. Prieš metus šie spalvinimo manija apėmė visą Prancūziją, šalį, kuri Europoje pirmauja pagal vartojimo antidepresantų kiekį. Ir neatsilieka tokios šalis kaip Didžioji Britanija, Jungtinės Amerikos valstijos. Taip pat tai labai populiaru Vokietijoje, Japonijoje. Mažiau galbūt domisi šiomis spalvinimo knygomis Skandinavijos šalis. Iš principo ten žmonės gyvena ramiau, jie mažiau turi problemų ir yra labiau linkę skaityti knygas, o ne spalvinti. Teigiama, kad spalvindami subtiliausius raštus ir figūras, mintimis žmonės tarsi pabėga nuo šio pasaulio realijų, atsikrato streso, nusiramina ir atsiriboja nuo supančių technologijų bei kūrybiškai praleidžia savo laisvalaikį. Vieniems terapija yra, kitiems yra vaikystės prisiminimas, kiti spalvina, nes nori kažkaip išreikšti tą savo tokį poreikį piešimo, spalvų, nes ne kiekvienas žmogus moka piešti taip, kaip norėtų, čia jau kaip ir tas piešinys yra, bet jis yra nepabaigtas ir tiesiog gali pagal save nusipiešti tokį, kokį nori, nusispalvinti tiksliau. Bet kad veikia kaip terapija, tai tikrai taip. Tai yra kaip užsiėmimas, kuris ramina, kuris veja blogas emocijas. Tai šiek tiek nukelia į vaikystę ir psichologai teigia, jog šiuolaikinė visuomenė ir suaugęs žmogus vaikiškėja. Jis šiuo metu lanko daugiau būrelių užsiėmimų, norint tam, kad atsikratyti to streso, kurį patiria per visą dieną. Taip pat spalvinimas jis nuramina smegenų migdolinę dalį, kuri būtent kontroliuoja įtampą, stresą ir visas emocijas. Taigi teikti, jog tai yra terapinis, šiek tiek sutikčiau dėl to, kad tai ramina, tai skatina kūrybiškumą ir tas sąlytis su spalvomis, tai yra tam tikra gera emocija. Gerai iš esmės yra tai, kad šitomis knygomis yra viliojami žmonės piešti. Nes pats procesas piešimo iš esmės yra raminantis, kūrybinis. Ir taip pat yra gerai, ką suteikia šita knyga. Jis suteikia šabloną, kuriame piešiantysis, tiksliau sakant, spalvinantysis tas knygelės, jaučiasi saugiai. Jam galvoti nieko nereikia. Jisai gauna labai gražų šabloną, dažniausiai tai yra ornamentai, kokie tai senoviški ar mandalų piešiniai, kurie iš esmės ramina, nes ta centruota kompozicija, kuri yra mandalos formos, jinai ramina. Šiuo atveju tos knygelės, jos apsaugo spalvinantį asmenį nuo tų iššūkių, jam nereikia susidurti su nežinomybe, čia jis viską žino. Iššūkis tik tai spalvas pasirinkti. Kai kurie specialistai teigia, kad spalvinimo knygų populiarumas šoktelėjo tuomet, kai prancūzų leidėjai ant jų ėmė klijuoti stresą mažinančios veiklos etiketę. O kartais ant jų viršelių galima išvysti ir užrašą, kad tai yra terapinė priemonė. Tačiau ne visi dailės terapeutai linkę spalvinimo knygas vadinti dailės terapija. Daugelis knygelių vadinasi naudoja terminus dailės terapija, spalvų terapija. Ir pavadinimuose dominuoja žodis terapija. Tai čia jau prasideda vėl klausimas, dėl ko šita prekė, šita knygelė tokia populiari ir taip smarkiai perkama, kita vertus parduodama. Nes kaip jūs taip pat turbūt pripažinsite ir sutiksite, kad spalvinimo knygelės buvo visada. Dėl ko būtent šitos knygelės taip smarkiai parduodamos? Tai aš manau, kad būtent dėl to pavadinimo, dėl terapijų. Šių dienų visuomenė tiesiog yra poreikis nusiraminti, atsipalaiduoti. Ir čia yra labai toks geras triukas. Mes perkam knygelę, kuri vadinasi terapija, spalviname ir jaučiamės, kad mes liktai jau turime tą terapiją. Ir dailės terapijos procesas yra kompleksiškas ir tai yra santykis su dailės terapeutu. Tai reiškia, kad šiuo atveju, knygelių atveju, yra parduodama grinai pavadinimas. Ir pirkėjas perka pavadinimą. Nepaisant to, kad procesas, aišku, jis yra raminantis, bet lygiai taip pat dar labiau kūrybiškiau mes galime nusiraminti tiesiog kiekvienas individualiai piešdamas savo paveikslą.
Spalvinimo knygos, kurios įgauna vis naujų formų ir virsta skirtukais, atvirukais, darbo ar užrašų knygomis ir toliau sparčiai kyla populiarumo laiptais. Kai kurias šalis spalvinimo mados banga jau pasiekė, kitų dar tik laukia. Vis dėlto milijonams žmonių jos padeda kovoti su stresu, atsipalaiduoti, išlieti emocinius išgyvenimus, suteikia saugumo jausmą ir skatina kūrybiškumą. Taigi net jei jos negali pakeisti tikros meno terapijos, yra dešimtis kitų priežasčių, kodėl jas taip pamėgo žmonės visame pasaulyje. Jeigu juoktis, tai iš širdies. Su Roaldo Dalio knyga Kvankos gera vitamino C dozė garantuota. Ponas Kvanka ir ponia Kvanka yra didelių piktadarių, niekadėjų, bjaurybių, negražių žmonių porelė. Jie visapusiškai hiperbolizuoti, išryškinta jų tiek fizinis negrožis, tiek blogosios charakterio savybės. Na ir Roaldas Dalas, ką jis daro? Jisai vienu metu šiurpina vaikus ir juos juokina. Jis nemeluoja ir nebando pagražinti šito pasaulio, o atvirkščiai, jį išdidina, užaštrina, subjaurina ir pavaizduoja visiškai neigiamus veikėjus. Ko siekdamas? Aš pati bandžiau, skaitydama šią knygą, atsakyti į klausimą, ko jis siekia. Ir pagalvojau, kad Roaldo Dalo knygos panašios į šiuolaikinės pasakas vaikams, kurių tikslas yra išmokyti atskirti blogį nuo gėrio. Nekurti ypatingai gražaus pasaulio ir nesakyti, kad viskas yra gerai. Atsipalaiduokite. Ne, blogis egzistuoja ir jį reikia išmokti atskirti ir nuo jo reikia apsisaugoti. Ponas Kvanka yra didžiulis barzdyla, kuris neprausia savo barzdos, jos nešukuoja, nekerpa. Ten pilna maisto likučių, japūna ir visas tas pavaizduotas su didžiuliu tikslumu ir atgraso ir net sukelia tokį pasibjaurėjimo jausmą. Kogi siekia rašytojas per šitą fizinį atgrasumą, jis teigia tokią mintį, kuri, manau, yra viena pagrindinių šios knygos minčių, kad fizinis atgrasumas bjauri išvaizda kartu slepia ir vidinį atgrasumą ir piktas bjaurias mintis. Ir viena pagrindinių šios knygos minčių ir citatų, kuri yra labai plačiai paplitus Roaldo Dalo gerbėjų rate ir labai dažnai cituojama visur, kur yra ta. Ir aš labai norėčiau ją pacituoti. Jis rašo, kad bjaurios mintis atsispindi veide. Jei žmogui kasdien, kas savaitę, kas met ateina į galvą tik bjaurios mintis, jo veidas darosi vis šlikštesnis, kol pasidaro toks baisus, kad nebegali į jį žiūrėti. Žmogus, kurio mintis šviesios, niekada nebus bjaurus. Gali turėti nosį kaip bulvę, kreivą burną, dvigubą pagurklį ir atsikišusius dantis, bet nuo gerų minčių tavo veidas spinduliuos ir tu visada atrodysi žaviai. Na, o antroji mintis yra ta, kad už visas piktadarybės, už visas šunybės, kurias krečia Kvankos vienas kitam, ponas Kvanka, poniai Kvankai ir atvirkščiai. Ir ne tik vienas kitam, bet ir visam aplinkiniam pasauliu, nes jie nemyli nieko, nei vaikų, nei šunų, nei kačių, kaip sako Roaldas Dalas. Dargi jie kiekvieną dieną šaudo paukščius, kad išsikeptų pyragą su paukštiena, turi tris beždžionėlės, kurias dresuoja. Ir nori, kad jos visada stovėtų aukštinkojom, žodžiu, išnaudoja gyvūnus. Taigi jie yra visiškai neigiami veikiai ir už visas tas piktadarybės galų gale jiems yra atkeršyjama. Ir atkeršyjama su didžiausiu pasimėgavimu. Tai yra taip pat galinga žinutė vaikams, kad už blogį, už blogas mintis, už blogus poelgius bus atsilyginta. Ir atsilyginta tikrai ne geruoju, o bloguoju. Taigi aš skaitantiems šitą knygą noriu palinkėti tų gerų minčių, kurios nepaisant tavo išvaizdos visą laik spinduliuos veide. Kalėdų aidas dažnai ritasi net ir sausį. Tad ir mes nusprendėme pasidomėti, kokias knygas lietuviai pirko vagoje ir dėjo į šventinių dovanų krepšelius. Kulinarinės knygos, kurios ir taip nuolat puikuojasi perkamiausių knygų sąrašuose, šventiniu laikotarpiu įgauna dar didesnį populiarumą. Knygos Mano Paryžiaus virtuvė autorius, profesionalus virtuvės šefas ir konditerius Deividas Lebovicas savo skaitytojus supažindina nemažiau žinomais maisto produktais ar jų deriniais, pateikia 100 saldžių ir nesaldžių patiekalų receptų, kurie atspindi šiuolaikinių paryžiečių valgymo įpročius bei kultūrą.
Nauji tikslai – darbo efektyvumo gerinimas, profesinis augimas. Būtent apie tai mes pagalvojame metų sandūroje ir pažadame sau kitais metais pasiekti daugiau nei šiais. Knygoje Toyota pagal Toyota, Toyotos lyderių pamąstymui apie metodus sukėlusius pramonės revoliuciją aprašoma Leon sistema, kuri padeda padidinti veiklos efektyvumą. Joje savo patirtimi dalyjasi pripažinti Lean ekspertai, o jų pateikiami praktiniai Lean sistemos taikymo pavyzdžiai nušviečia ją įvairesnėmis spalvomis. Po kalėdų eglute ne vienas knygų mėgėjas išvydo Lietuvoje gimusio prancūzo rašytojo Romeino Gary romaną Gyvenimas dar prieš akis. Jame prašoma žemiausių Paryžiaus sluoksnių gyvenimas. Imigrantai iš artimųjų rytų ir Afrikos, prostitutės ir suteneriai. Tokia yra skurdi ir nuodėminga aplinka, kurioje auga pagrindinis romano veikėjas berniukas Momo. Gyvendamas į pensiją išėjusios prostitutės ponios Rozos pensione, Momo išeina visą pogrindinio gyvenimo mokyklą. Tačiau nepaisydamas į supančio purvo, į pasaulį žvelgia su švelnia ironija, vilties ir meilės kupinomis akimis. Tarp populiariausių leidinių galima išvysti ir Andrejaus Kurkovo knygą Maidano dienoraštis. Jis pradedamas pirmą Maidano įvykių proeuropietiško sąjūdžio diena 2013 m. lapkričio 21-ąją. Vėliau taikus protestai virsta antivyriausybiniais smurtiniais mūšiais. Istoriniai įvykiai fiksuojami be distancijos per asmeninę intelekto ir emocijų prizmę. Ukrainos įvykiai, kuriuos Maidano dienoraštyje įamžino Andrejus Kurkovas, šiandien ne tik nėra nurimę, jie dar labiau paaštrėjo. Šalies krizė virto karo pikžaizdė, įsiliejo į plačiuosius politinius istorinius vandenis. Čarleso Martino knyga Kalnas tarp mūsų irgi atsidūrė perkamiausių knygų sąraše. Siautulinga žiemos naktį du nepažįstamieji laukia skrydžio Salt Lake City oro uoste. Sėkmingai dirbanti rašytoja Ashley Knox skuba į savo vestuves, o gydytojas Benas Peinas į suplanuotas rytdienos operacijas. Dėl netikėtų užklupusios audros atšaukiamas paskutinis skrydis. Benas skubiai suranda privatų lėktuvą, o draugės skristi pasiūlo žaviai nepažįstamojai Ashley. Ta lemtinga akimirka prasideda neįtikėtina jų dviejų išgyvenimo istorija. Tai knyga apie gyvybės gelbstinčią meilės galę. Ko gero, nieko nėra maloniau, kaip spirginančio šaltuko nubučiuotais pirštų galiukais šiltuose namuose vartyti mylimą knygą, apie kurią svajoji skubėdamas šalčio sukaustytą gatvę. Smagu šaltuko lauke, svaigios šilumos viduje. Iki.